Ok. Gut. Nu ką, išsimiegojau, pavalgiau, išsimantau vlogą. Ir dabar jau 2 valandos. Gracias. Kadangi jau 2 valandos, reikia dirbti darbus. Važiuojam į Sodimaką, Larenos zonoje, regione, kvartale. Nėra karantino, ta prasme, nereikės permiso įeiti į parduotuvę. Tai ten važiuojam, pasiemu purškaliukų eksterjerui, interjerui ir pasiemu skuduriukų. Tada važiuosim į savitarnos plovyklą ir pasidarysim visus darbus. Nusilausim liudukus, išsivalysim saloną. Svalysim viską, plius minus, kiek įmanoma, kiek realu. Ir bus automobilio ramu. Su manim susisiekė vakar Europcaras. Oficialiai aš turėčiau buvęs gražinti vakar, nes kaip pirkau bilietus, atgalinis skrydis buvo 11 dieną, gegužės 11, tas senasis skrydis. Ir aš taip ir užbuknau mašiną. Tai man parašė, kada planuojate gražinti automobilį, nes šiaip jūs dar turite full insurance, kuris dengia 2 papildomas dienas. Sakau, tai kaip tik taip ir gausis, nes 13 dieną planuoju gražinti, kas yra rytoj. Eik tu! Eik tu! Pavogė. Pavogė veidrodėlius. Va, tau ir Santiago'as. What the fuck? Ah? ¿Le robaron? Hay una cámara. There's the cameras. Sí. Camera. Uh-huh. Le puede pedir ahí en el edificio. They can check. Claro, yeah. Ellos las ven. Y porque parece que en este edificio roban, porque a mí igual me han robado no sé cuántas veces. I don't speak Spanish, oh. Sorry, English. cámara. Cámara, yeah. ¿Le graban? Mm-hmm. En ese edificio puede ver quién le robó. Ok. Nu va, kai pirmą kartą atvažiavau, atskridęs į šalį, lapai dar žali buvo. Nu va, taip ir atvairavau. na savo, žinokit, kaip pavojinga, žiauri pavojinga, ta prasme, taip... Vos neįpridėjęs į kelnes. Žinot, sostinė, daug žmonių, daug automobilių. Ir ne šiaip kažkoksai kelių minučių pravažiavimas miestelio, o pusę valandos kelio pro visą miestą. Tai taip, ant įtampos. Dabar parašiau visą, nusinčiau fotkės, nusinčiau lokaciją ir panašiai. Pasakiau, kad yra kameros, yra galimybė pamatyti turbūt vagį ir panašiai. Ir viską nusinčiau Europcarui. Tai trašė dabar, kad važiuočiau tiesiai į Europcarą, kad tipo draudimas užfiksuotų kaip įvykį ir kad man pačiam nereikėtų susimokėti. Aš dabar greitai tą Sodimaką užlikiu, pasiemu tų valymų į valymo kažką ir viskas. Gal jie net, aš įsivaizduoju, kad jie nenorės, kad aš vairuočiau su šitą mašiną dabar. Nes nu žiauri pavojinga, tarp nebe vidrodėlių, tai... su to galiniu, tai ten vis tiek neužtenka. Tai nenustepčiau, jeigu jie norėtų duot man pakaitinę. Bet tada lipdukai nieko dar nespės nuplauti, išvalyti. Plius dar yra ten bakų. Nu, tarsime, aišku, man šiaip tai tiktų, jeigu duotų kokią pakaitinę. Kad ir golfo, man jau nesvarbu. Į kalnus nevažiuosiu. Tai, nu, žiūrėsim, kaip čia bus, bet vis tiek užsukiu į Sodimaką.
tų valymo priemonių nusipirkti. Good, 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 good. Ten automobilis skyrius. Nu, laikykis kamerą, laikykis. Štai, kepinėlė, interjerui, eksterjerui ir dar čia kažkokios svaipos ir šluostas. Gerai, čia jau realiai galėčiau savo šikną nusivalyti su tiek. Dar man reikia vieno kabeliuko ir važiuojam tiesiai paskui į servisiuką. Man buvo toks bairis odimakė nusipirkti kokius vaikiškus, žinot, tas vidrodėlį, tie vaikiški su rankinėlė. Ir su kokia guba ar ziptaisais pritvirtinti. Levaškai primontuočiau vaikiškas vidrodėlis, tai čia būtų top of the top. Bet vis būtų saugiau negu dabar. Senas geras Europcaras. Bet aš manau, kiti klientai, kurie nuomojasi irgi 3-4,5 metų automobilį, tarsi ne 3-4 mėnesiam, jau čia irgi tokių problemų visokiausiai prisidaro. Nes, nu, ta prasme, ilga kelionė, tai visko atsitinka. Your destination is on the right. Yep, I know. Hola. Yeah. I get the message that I need to... Aurimas? Yes. Oh, just one thing. I have one car I can give you, but it's going to be a set. That's okay. Yeah? No problem? No, okay. That's no problem. Okay. Yeah, because today, tomorrow, I'm still planning to... Yeah, it's total empty. Yeah, car is empty. Everything is hotel. This could be also from older car, I don't know. No, this is yours. Alright. I'm counting. You're counting? Yeah, I'm counting kilometers. How much do you have right now? In total in this trip? Yeah? Around 15,000. Wow, 15,000. Yeah, long trip, ooh. Long trip. Chile is huge. Yeah. Nu, kaip ir viską susirinkau. Mašinytė tuščia, kilometrus nusifotkinau. Ir va, duoda setą man. Sorry for that. I guess I parked the car in a bad place. Yeah, no problem. It's like you say. Shit happens, yeah. Jo, tai va. Susidėjau, kas liko iš mašinos. Ir viskas. Vienai dienelį ir tai gražinsiu. Gera mašinytė buvai. Ačiū tau. Nu va, mašiniukas. Jei neklys, čia nais hibridas. Aš žinau, normaliai yra net galinė kamera. Viskas normaliai, bet čia nais kaip ir skaitos nesuf kategorija. Tai sako, bus nesuf. Sakau, visiškai nesvarbu. Sakau, ohos dėl salado baigėsi. Nebe taip reikia. Kiek čia kilometrų jinai bėgus? 14. Jo. Na, aišku, gaila, čia taip to biški laiko iškrito iš kitos pusės. Jiems visiškai dzinta prasme, kad tokią mašiną X-Trailą gražinau, dulkina su lipdukais. Visiškai dzinta. Nu, tai aišku, jie turi vis tiek sutartis jaučiu su valymo ten įmonėm ar dar kažkuom ir nu, ten, prasme, jiems nėra jau tas aktualu. Panašu, kad Filipė gaus gražią dovanėlę viso valymo rinkinuko. O ką, juk nesiskraidins į Lietuvą aš tiek. Manau, bus pas mane kilogramai tašiai taip ant ribos. Plius dar lauktuvės. Tai va, dabar užsuku į Kindrės, užbukinsim tą COVID testą. Ir tada pasitarsiu, kur ką geriau susipirkti, kokias parduotuvės suvažinėti. O rytoj vakare mašiną atiduosim. Olé, olé! Olá, como está? With a new car! A new car? Nu ką, pasisėdėjom, tai visgi nusprendėm šiandien pavakarieniauti. Indrė sakė,
iš likučių padarysiu vakarienę. Bus gerai. Bus super. Tai radom turgelių. Rytoj važiuosiu, kur galėsiu rasti visokiausių suvenyrų ir nereikės tasytis po visą miestą. Pasiskambinom, kaip ir dirba, viskas ok. Tai rytoj planas tenais nulėkt, susirink ko reikia, kas įdomu, kas sakė patrauklu. Ir kaip ir viskas, ir vakare atiduot mašiną, su Uberiu grįšiu iki savo butelio. Dar Indrei paskui atiduosiu svarstyklės, čia yra tokios svarstyklės, labai įdomus, pirmą kartą matau, sveri, tai paėmė, žinoma, paėmė su abiem rankom faktas, ir pakeliu ir tau rodo, sakė japoniškus. Tai pasisversim visą bagažėlį, nu ir viskas. Viskas gerai. Viskas gerai. Viskas gerai. Ir žiūrėsim kokią situaciją su bilietais, kol kas jokios informacijos neturiu. Gali nukelt, gali dengti, gali tek naujus pirkti, visko gali būti. A ne, Filipe? Labas! Lietuva. Labas vakaras Lietuva. I will give camera for you. Are you recording already? Let's yeah. See. Yeah. Labas everyone. Aurimas is valgi. Valgo. It's true. Valgo empanadas. With ostiones. Cheese and ostiones. What do you think? Well, I just tasted only one ostiones. One ostion. I need more. There is probably one more. One more so empanada de ostiones? So there will be only two ostiones? What the fuck? Probably, maybe two, three. Mm-hmm. Wow. So, with love, is chiles y lietuva. You go down to... Ikiri. Ciao. So there is some present for you. This is empty. Okay. Ooh, smells. Yeah, smells good. Smells like gasoline. Smells mine. It's full. Ooh, fuck, man. And water? Brand new? I mean, if you don't use it, I don't know, use we it. We can cook or we can drink it or. Yeah. I have my card here. Coincidentally. Alright. Coincidentally. This one? Mm-hmm. I call it the mouse. The mouse? For obvious reasons. Alright. See you tomorrow. See you tomorrow. Thanks for coming. Pay us a visit. And so tomorrow you're going to the airport. No. To return the car. Not to the airport, to Vitakura. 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 Okay. Yeah. And that's then true. I will come back with Uber. Okay. Yeah. That's the perfect plan. That's the plan. Okay. So at night, what's the plan? I'm confused. Tomorrow? Yes. Si. Get it. Buy souvenirs, then come over here. En los Dominicos. Yeah. It's at subway station. Then come back here to take sockets. Okay. And then, yeah, we're back in the car. Cool. And waiting for tickets. Okay, keep us informed. Yeah. And we can hang out tomorrow after all these working days. Bullshit.